Sveiki visi, čia Makarija LT ir mes žaidžiam vėl Terariją. Ir dabar mes vėl valysim kasinėtis, turbūt nes mums reikia iškasinų. Bet prieš tai norėčiau kai ką padaryti savo. O čia vasikė, prosna. Jo, sikė, tai čia bus čia. Jo, supratot gal. Gerai, demonitę visą susikraftinam. Ir mums vis dėlto reikia, pala, kokių mums detalių armoro reikia šitam kojų, kelnių, kojinių, žodžio. Kojinės. Ir pala, tai man daugiau nieks neišeina. Na tai bus gerai ir taip tada. Tik tai prieš tai būtų labai neblogai kai ką padaryti. O šitas čia nereikalingas, šitą geriau čia indėsiu. Cobalt varai. In piggy bankas kris, man atrodo, arba ne. Barus visus čia sudėsiu. Bus gera vieta rušuot. Ir apiškė damantite. Soul of Night reikia čia papadėti. Ring of Regeneration, šitas Guarding ir Hasty. Hasty galiu pasidėti kur nors, kad ir čia va. Spalank ir paukšnų yra gerai. Plunksnų, aha, mums, žodžiu, dabar reikalingi dalykai bus padėti va čia va. Plunksnų, arba vienerių geriau sugalvojau. Geriau šia čia. O jau šia čia feilą padariau, žodžiu. Dabar viską reikės atrinkti čia, kur kas buvo, nu, koks skirtumas. Čia daug skailai, čia tik būna irgi. Nu, šafirai čia irgi. Ir tai kas čia. Quick stack, o. Dar Flower of Fire čia tik būna. Ir lungsnas. Nu gerai, lyg ir normaliai dabar. Ir dabar varysim, gal ne. Pala, geriau sugalvojau aš kai ką. O šitą pasidėsim čia. Na, va dabar mes lyg ir geriau atrodome, ne? Taip su šokiu efektu bėgiojom. Žodžiu, varom kasyklą. Ir pažiūrėsim, kas ten bus. Nors aš žinau, kas ten bus. Ten bus iškasinu. Ir šį kartą aš labiau norėčiau varyti į požeminį koruptą, negu į požeminį halau, nes požeminiam halau aš mirsiu. Gerai, požeminis koruptas, čia. O aš man atrodo, žinau, kur aš eisiu dabar. Ne čia, bet čia yra Irono. Ir čia yra šitas grybas. Ateik čia. Varau bet čia. Jis manęs ten nepilėtė, o aš jį užmušiau. Vaikau, yra damantito. Išsikasim. Opa. Gerai, dabar reikia saugotis tų. Šitą tai galiu numušt. Nu, koruptoriau. Pasispjaudysi čia tu mano, ne? Šito reikia saugotis biškį. Au, biškį skaudėjo. O, nu koruptoriai gaus ir šitas slimeris. Ar tikrai slimeris, jo. Kaip jis prašovė pro mano kardą. O, matau kobalto, nors man jo jau beveik nereikia. Dar gal kažkam ir panaudosiu šiaip taip, nu, lysko taip. Čia girdžiu mumiją. Žodžiu, reikia kastis kobaltą. Geriau pasiruošiu iš karto šitą, nes šitas giant betas gali pridaryti bėdų. Gerai, reikia išsikasti visą kobaltą.
Tas tai lygi manęs nedais, nes nedašoks Giant Battle, tai reikia saugotis tikrai. Wow, čia biškiai per greitai kasiau. Ojei, koksai. Nu dabar man negaliu šokti. Nu žodžiu. Skrisgi čia, o. Puiku. Koks jis greitas. Čia biškiai parinksiu grybų. Ten kobaltas kaip matau. O čia pririnko man. Soul of Night. Tik tai slava. Nieko, turiu aš taktiką. Kaip sumažintos lavos. Nu ir vat. Ir dabar galim laisvai susirinkti šitus. Ai, aš jau prisimenu, kad aš čia buvęs. Ir aš prisimenu, kad čia baigėsi ką tik koruptas. Jo, neprisimenu, o pastebėjau. Žodžiu, reikia surinkti kobaltą šitą. Ir vėl šitie. Iš ko čia jau tiek yra? Jo, puiku. Ne, nu dar vienas. Dabar gerai. Nu, reikia išsikasti šitą kobaltą. Lamudas krenta ar ne? Ne, nes aš jau. Kiek aš prisilošęs, nu, prisižiūrėjęs iš senų video. Tik ten mūdus krenta, kaip mokino elgtis su mūdu. Tai žodžiu. Reikia kastis. Kobaltas šiaip tik geras dalykas, kai nori kažką parduot. Nes jisai brangus. Gerai, tas Giant Betas tegul ten ir būna inkarnintas. O aš per tą laiką... Wow, palaginu. Vos in lava neinkritau, dar gražiau. Bet lava netokia ir baisi dabar man. Jo, dar Blood Moon, tai kaip pradės šias spaunintis visokie mobai. Dabar aš galvoju, ar apsimoka naudotis bienas pelnant ir paušim. Apsimoka, aišku. Ir aišku, nieko nematau naujo. Nu, matau aš ten vitrilio, bet ten žiaugiai nedaug. O gal ir apsimoka išsikas. O, su kuo aš kapoju. Ne, nu. O, gausi. Greičiau, nes man spelunk ir paušino efektas tai eina. Gerai, čia daugiau nieko gero nėra. Nu, mačiau ten du mitrilo ore. Man jau kaip ir nelabai reikia. Dviejų. Taip tai reikėtų. Kobaltas. Žodžiu, reikia varyti geriau, nes geriau bus daugiau iškasinų. Nu, šičia yra nebloga iškasina šiaip tai. Šiaip tai iš iškasinų tai jinai geriausia. Dėl to ne nebloga, o gerūlė. Jep. Šitą užmušam su savo knockbacko nedarančių dalykų. Viso gerai. Wow. Ten biškiai yra dalykų. Pamušiu juos su šitu dalyku. Auč. Huh, tas Giant Battle biškiai užkniso mane. Vienas, du. The fuck? Ai, bendriau bus gerai. O gal ir nelabai. Žodžiu, padariau feilą. Na, bet nieko, man, kai man tai čia tiks. Dabar jau čia ten viską užtvindysiu. Sugalvojau, reikia greičiau uždengti.
apsauga. Sia. Čia kažkaip nelabai gerai gavosi, bet bus gerai, sutvarkiau. Ten nieko, kaip matau, nėra. Vau, čia biškį vėl palagino. Ok. Matau kobalto. Kobalto man nereikia. Nes jeigu ir reikėtų, tai aš jo turiu. Bele kaip daug. Šičia biškį niekas gavosi. Nutrauk. Opa. Ten matau aukso, kurio man taip pat nereikia. Jeigu reikėtų, tai nebent spelunk ir paušinams, kurių aš turiu normaliai. Čia jau pragaras, todėl nekas. Na, bet auksą aš tą tai išsikasiu. Nors, nes man jo kažkiek vis tiek reikia spelunk ir paušinam. Jo. Davai, desiek. Opa. Viskas. Ir dabar, ką žinau, pro pragarą. O, čia geras dalykas. Jau šiaip tai mes gan nemažai damanteto turėsim, jeigu dar pro pragarą tai pragrindinsim. Svarbiausia yra nemirti. Ne, nu kaip su šito atmušta žodžio. Jūs supratot gal ką aš turiu omeny. Koks skirtumas degtų mane. Aš turiu išsikas man šitą damantitą, man jo reikia. Nu va. Nu dabar jiems čia visiems šakės. O. Va taip, ką aš čia dar. Čia tai pragaras saugiausia vieta visam worlde. Ir aš nemeluoju. Matau kobalto, bėlė kaip daug. Na, kadangi jis jau man taip po ranką, tai išsikasiu. O, čia dar Soul of Light duoda. Neblogai. Pragalė šiaip tik gerai farmintis šitus Soul of Light ir Soul of Night, nes jeigu virš mūsų yra, pavyzdžiui, požeminis halau, tai mėto čia vis tiek Soul of Night ir Soul of Light, nes jau Soul of Light, jeigu paminėjom halau, o ne koruptą. O ko aš turiu daugiau? Nu, Soul of Night, tai gal dar reikės darytis Demon Dainus. Bet dar pirmiausia reikės iš naujo pramokt vyvernus, vaivernus daužyti. Vau, kiek čia jų yra. Va. Reikia grindit. O. Ir vis tiek, tik taisi šitas. Jau net netilpa man šitas kobaltas. Dar biškį užnisit ir aš jūs visus čia. Visingiau, kad ir neužnisit, vis tiek aš jūs visus čia išdaužysiu. Nu va, švaru. Mitrėlis. Ir jo yra visai nemažai. Kokiai atskirs kokią plikieną čia halove. Tai reikės iškart bėgti. Žodžiu, reikia didžiai užsikast ir bėgam, nes gali būti blogai, jeigu čia plikienos atskristų. Ir jau matau Illuminate Slime'ą. Au, žodžiu, vienas skeletonas dar, jeigu užmušti, vapšiai gėda bus.
Gal... Ne, ten bus ne golden chestas, jau plikino skraido. Kaip, kur jinai dingo? Man atrodo, radau žiauriai gerą dalyką. Žodžiu, pažyminis halo, bet jiems kažkodės pavinės. Dar jie taip dažnai šaudo, o dar tai jiems. Nu ir gerai. Tai va. Dabar, biškai prakas. Ar baigs šitos plikinos išskraidyti? Šitos plikinos užnisa labiau negu kažkas kitas. Pagaliau. Reikia man padaryti prasikasimą lygi ten. Nu dabar tai va. Dabar mato šitą čestą, ne? Yra du variantai. Arba ten yra golden chestas, arba ten yra kai kas, ko reikėtų pasisaugoti. Todėl reikia naudoti paušiną. Kaip čia pozicija gera pasimt? Jop, ten yra kai kas, ko reikia pasisaugoti. Ką aš ir galvojau. Impas dar užnis. Trukdo. Ir taip sunku. Kikiam dar laiko daug. Čia nėra koks nors mini bossas, bet jisai šiaip tai galingas, daug damage daro ir knockbacką mažą gauna. Philosopher's Stone geras dalykas. Reikia pasiimt. Au! Šitie impai vatų mane užnis. Šitie jau mane užnis. Palauk, jūs tik palaukit. Opa, gausi. Solo flag gavau jėga. Damitrilio. Dėkuo. Pirma, reikia nukas nuo viršaus, kad lava netrukdytų. Po to nuo čia. Tada reikia prisitraukti prie čia ir šitą nukas. Ir... Ana, nu kas kažkaip. Žodžiu, dabar čia lava pilsis labai. O mes kažkaip aplinkiniais keliais grįšim. Aha, už to tai būčiau nepastebėjęs. Opa. Už tą iškasim ir bėgam. Opa. Kokie mes protingi, ne? Okei, okay, čia šita lava geras ginklas prieš visus šitus dalykus, kurie mane taip užnisa. Labiau negu šita lava. Okei. Okay. Aha, čia galima pagrindinti biškiai. Wow, Wound Serpentas geroj vietoj. Ir taip tikėtai. Davai, lysk, lysk. Opa. Šitą tai šiaip tai galėčiau pasimt. O ko man nereikia? Dirt blokų nereikia ir perlstone nereikia po to. Wow, palagino. Jau atlagino, gerai. Nu, turim šitą. Varom, varom. Gerai. Jau greitai galėsim mitril šarvus darytis, pradėti, bent jau. Po ten. Žodžiu, čia aš kai matau biškį grindinės aš, bet... Po to mes dar blesinam biškį worldą, tai dar biškį naujovių atsirado worldą šitam. Wow, ant manęs atsirado kai visi. Žodžiu. Varam biškį dešiniau. Ne, nu, ir plikinos ant manęs atsiranda. Kai jos užnisa? Jau dvi. Nie, dako. Koruptas jau geriau. Nu, davai plikinos mirkit. Tu irgi mir. O. Nu, gerai, reikia kažką dar pagalvot, kaip čia kur. Jo, dar šitas nušovė.
Čia kartais ne mano elevatorius. Turbūt ne. Dar kartą šovytas. Žodžiu, žiūrim, ko čia yra. Su tiek laipo nežinau, ar apsimokęs pelank ir paušiną naudoti, nes jeigu netikėtai mirčiau, būtų miškai nuostolis. Vėl prasideda halau, kas man nelabai patinka. Čia geriau reikia bėgti. Nu jo, čia nekas. Nu, mirk. Klingeri tu. Va. Ten slaimas lavai plaukiai, maudos. Čia žinau kaip praeit. Mitrilio ir dar vienas adamantito net. O, sukuošika. Net vienas adamantito. Tiesiog magiškas skaičius. Ne, nu. Geroj vietoj užpuolė mane. 30 tokių dalykų. Degeris dar. Dar šitas. Netikit mirsiu. Aišku. 7 gold coins. Jo, gražu. Reikia grindint po apačią ir šitą vietą susiras, nes šį gerą vietą. Philosopher Stone. Cooldown of healing potions. Pala, ką šitas daro? Mill speedus, ką man to mill speedo? Aišku, kad šitą vietą iš šitą. Gerai, krentum lygi pat apačių. Ir taip aš greitai pavarau. Žodžiu, jeigu nerasiu visko, ką išmečiau, tai reikės kažką padaryti. Jo. Ai, va, čia savyta, tai dar va biškį mitrilio gausiu. Vis kartais ir keli. Wow, kai atskrido čia kažkoks tai. Davai, kas geresnis, ar Excalibur, ar šitas, kurį aš naudoju. Aišku, šitas, kurį aš naudoju. Nes jį aš naudoju. Excalibur naudoja kažkas kitas. O jau naudotis nemoka. O aš moku naudotis net ir copy short sword. Not. Čia, mes beveik vietoj. Wow. Jeigu čia taip bus ir toliau, tai aš neišgyvensiu tikrai. Vanduo dabar išlipę lietai krento. Na, bet bus gerai. Kopelis dar. Čia šoks dar vienas elevatorius. Vienai. Ir daugiau čia kas jis geriau, va. Nedaug pasileidom žiūrėjim, bet visai kažkiek. Nu, ir kasim. Matau, čia daug blinkų tuo aplinkui išvietinėja. Kad būtų olos, tai greičiau nusileidžiau žemyn. Tada biškai užkėsiu. O šiaip tai visai greitas pickaxe'as, tai. Žodžiu. Kas čia? Ai, keivas, puiku. Kurio man čia atrodo, kad čia koruptas? What the fuck? Iš kur čia koruptas? Plečiasi? Matot, kaip būna dar? O, kaip pabėgau. Gerai, čia nemažas keivas.
Aha, čia jau mažas dalykas. Au, biškai nemažai damage'o padarė. Žodžiu, life crystal, kai visada nepaimu, nes nereikia. Čia kai matau kažkas sprogė buvo, vėl life crystal. Au, au, galvau sakysiu au, bet nereikia. Kai čia gila? Nu žiūrim, ko čia yra. O, kobaltas. Kobaltas nelabai pravers, bet pravers. Vis tiek gal kažką gero norėsiu nusipirkti. Čia mimika ar čestas? Čestas. Valdo, daugiau čia nieko gero nėra. Žodžiu, išsikasam greičiau šitą kobaltą ir digerį reikės užmušti. Digerį šitą. Niga, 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 niga. O niga, niga, ooo. Gerai. Au, ten gal geriau nelyšiu. Nu kur digeris? O, atgausiu dabar. Opa. Au. Greitas šitas skeletonas. Oi greitas, bet aš greitesnis. Au. Ir visio. Gerai, žiūrim, kur čia toliau yra. Gal čia kažką ras. What the fuck, man kitą skype rašo, jau reiškiasi kažkas rimtesnio. Nes šitą skype aš išsijungęs, o kitą skype įjungtas, tai ten tik tas rimti reikalai. Reik pažiūrėti, kas ką rašo, o aš tai padarysiu jau greitai. Apsikrausiu aplinkui save visokiais gabalais tauna. Ir tikėsiuosi, kad nemirsiu. Tai va, stop biškiai. Tikrai rimti reikalai ir aš žinau, kas dabar bus. Wow, lag! Dabar bus lag, nors aš to net nežinojau ir kodėl, baikit! Užmušėme. Žodžiu, kas čia vyksta? Ai va, puiko. Tai va, rimti reikalai su kašu susiję. Ir aš eisiu, eisiu. Ne dabar, aišku, ne tuo, bet eisiu. Au, au. Nu, šitas irgi gaus. Visi jūs čia gausit. Nežinau, kiek šitas video trunka. Gal kokia valanda, gal kokios 2 valandos. Na, koks skirtumas. Tie, kas norės tai pasižiūrės, galės susistabdyti, galės ten pauzį padaryti ir taip toliau. Nes būna čia laiperių, kurie gali žiūrėti ten po 4 valandas video. Tai, žinot, čia mimika ar kas? Čia tas vėl. Nieko neradė pasim. Aš pasim tik šitą. O munglau, tai man reikia. Water walking. Dinamita šiaip tik visai praverstų. Nors ne, nepraverstų. Pasiliksiu čia žodžiu, jei kažkada reikės dar grįšiu. Ir tokio dydžio olos nieko nėra. Va, jau yra. Ten dar mačiau kobalto biškį vienoj pusėj. Mitrėlis, mitrėlis, silveris, mitrėlis. Silverį prakas tik tam, kad asikas lygi mitrėlį, nes man silverio šiaip nereikia visiškai. O dabar einam, įsikasim šitą kobaltą, nežinau kiek čia yra, daug ar mažai, bet man nerūpi, nes aš vis tik turiu jo nemažai ir man jo nereikia netgi beveik. Tiesiog šiaip savo įsikasu, nes kad parduot arba panašiai, nes labai brangus jisai ir gal dar lanka ten, kad tą repeaterį pasidarysiu, nes man atrodo dar nepasidaręs. O jeigu ir pasidaręs, tai galėsiu dar kažką pasidaryti. O ir pažiūrėsiu per gidą, kol galima dar gerą pasidaryti, gal tą light diską. Nežinau, palai, ko jam reikia, net nežinau, ar jam to kobalto reikia. Žodžiu, bet kobalto vis tiek kažkam gali reikėti ir aš geriau pataupysiu. Aha. Aha, mitrilio dar. Čia tai geras dalykas. Bet man dar geriau būtų, jeigu aš jo damantito, o tada tai būtų čiki.
Gerai, mitrilį išsikasiu. Šitą giant betą reikia užmušti. Au, bet ir jisai sakė au. Tai gerai. Au, išlindo čia piranį. Žiūrėkit, tą huką išmetė. Hukas šiaip tai visai pravers, gal. Arba ne. Meteor shot 3-5. Šitas gerai. Ar bus gerai taip. Ar nemanot, kad man visai reikėtų visai apsimokėti už tavą išgerti? Gal kažką gero ras? Wow. Ir vėl loju, kai žuvės. Kobalto nelabai noriu kastis. Au. Čia geras dalykas šiaip tai. Dar vienas Magic Mirror. Įdomu. Interesting. Šitas mirs gal, arba ne. Opa, kai aš čia skilinu. Skilinu. Jo, gerai nuskambėjo. Taip gerai, kad net ne. Šitą išsikasiu, nes po ranka. Man šiaip tai reikėtų visai skubėti, nes spelunk ir paušino efektas tai nebegalinės. O adamantito tai reikia rasti. Žodžiu, bilikur šitą pikeksą, šitą nepikeksą, graštą, maigau ir kažką kasu. Būtų gerai turėti NDP monitorių, kad matyčiau didesnį ekrano plotą. Tai tada tikrai rašiau adamantito daugiau. Reiks nusipirkt naują monitorių. La. Mitrėlis. Kasuosi mitrėlį, link mitrėlio. Ne mitrėlio, link mitrėlio. Arba adamantito gal čia dar per aukštai reikia žemėn šitą sikasti. Na, bet mitrėlio rasiu, tai yra labai gerai. Jis jau radau. Ir dar ko gero rasiu. Ir dar adamantitas užtisą, nes aš jį maišau su papiriu kartais. Seniau maišydavau bent jau. Dabar tai gal jau netaip maišyčiau. Piranija vienu hitu. Prisimenu, seniau bijodavau piranijų, nes jos daug damage darydavo. Dabar vienu hitu. Gražu. Žodžiu. Nėra ką rasti. Žinot, ką aš sugalvojau? Reiktų šitą padalyti į kelis epizodus, manau. Nes jom labai per daug bus žiūrėt. Tai aš net nesivaizduoju, kaip čia man dar padaryti. Auksas, ar ne? Čia daužosi durys. Žodžiu. Reik dar life crystal. O adamantito neras, ar ne? O, geras dalykas. Ir dar ten gero dalyko. Ši gera vieta. Au. Duk šitą. Opa. O. Nu ir tu gausi. Gauk. O. Dabar reikia išsikasti savo adamantitą. Ir jaučiu šitiek adamantitą man jau ir užteks. Gerai. Tai dabar einu šitą išsikas, bet pirmiau. Ai, ne, nereikia sustvarkyti stūlis, čia vis tik neužšoks. Žodžiu, jei ką, baigėsi spelunk ir paušino efektas ir iš karto grįžtu aš namo. Aš vis kiek aš gal kojim turiu. Nu, normaliai. Bet dar reikia paieškoti, gali būt dar rasiu adamantito arba. Ten ne. Arba ne. Nežinau, aš tiksliai ją rasiu ar ne, bet visai būt neblogai rast. O, mitrėlis. Žodžiu, mitrėlį reik pasižymėt. Čia šone, aha, va šičia va. Ir dabar šiai pasikasim žemyn, gal rasim adamantito.
Pamatysim gal kampučiu ekrano. Mitrilis dar. Liuks. O da matė to. Nagi, intriga. Dar galim ras. Davai, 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 davai. Kalam, kalam, kalam. Mano dar matau mitrilio ten. Dar matau mitrilio. Kaip čia mitrilio daug. Dar kobalto. O da matė to. Davai, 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 davai. Davai. Ne. Čia mes pasižymėjom mitrilį. Mitrilio tai užteks jau daug kam, kaip matau. O metis to net nesinori kas kažkaip. Kažkaip atrodo toks lyvas, kad net nežinau ką su juo daryti. Ah, shit. Žodžiu, va. Padarysim tokį šposą vyną su lava. Dabar žiūrėkit. Jūs turbūt visi šitą dalyką mokat. Uždengit. Taip, va. Ir galima išsikasti šitą mitrėlį. Nuostaba. Ir lava mūsų neužpuolė. Ir mum netelpa daugiau mitrėlio. Ant tiek daug mitrilio gavom, kad netilpa, jo, gražu. Kad taip ir su adamantitu būtų. Wow, iš kur čia šitie? Žodžiu, da, mitrilio buvo ten ir ten. Tai reikia įsikasti. Ir įsikasę varysim panaudot Magic Mirrorus, arba dabiškai pasikasnėsim. Broly Coldas įkasim pragariką. Nors ir taip jau valandą su viršum truks video, bet nieko. Šičia turim mitrėlį. Dabar kitoj pusėj. Čia pilnas stauno primėtyta visur, bet man net nereikia, taip kad bus gerai. Mitrėlis, puiku. Nu va. Ir dabar tiesiog va tuo va keivu, kur yra kairiai, kažkiek nuvarysim žemyn. Pažiūrėsim, gal rasim dar kažko gero. Čia nelabai ko gero radom. Čia čia irgi. Žiūrim, ta čia galim rast bele ko. Čia nėra nieko, gaila. Aha, sakiau, kad čia reikia pavaryti. Mitrėlis, oi, oi, čia. Da, geriau. O, da, žiūrėkit, tada man tito vyną radom. Wow, čia biškai palagi nebuvo. Ai, čia kažkas turbūt sprogo. Kaip mes čia patekom, gerai. Gal čestą matau. Nu, einam pasimsim. O po to grįšim išsikas visus dalykus. Aha, gravity potion, gravitation potion, teisingiau. Ne, teisingiau, va. Ir šito nereikia, vyną tik tais turiu, tai šito vyno nelabai kad gero. Aha, digeris, šitas digeris užnisa. Batai. Auč. Nu kur tas nigeris? Uit tu co. Hu. Biškiai. Galingas nigeris. Gerai, čia kaip matau nelabai praeisim, tai reikia prasikas paviršų. Dabar tą mitrėlį pasiimsim. O, manga, kas čia per garsiai buvo. O, manga, žiūro.
Gerai, susirinkam mitrilių savo. O, shit. Reikia čia padėti du šitus. Ir pasiimti savo mitrilį. Ir iš karto traukti kardą, nes čia yra Giant Bats. Au, au, au. Taip, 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 ne, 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 ne. Fuh. Gyvi. Kol kas gerai. Nes šiai tik daug mitrilio ir adamantito, ko aš nenorėčiau prarasti. Jisai mums gali iš dviejų hitų, taip kad reikia pasisaugot. O pasisaugot galima taip. Saugu. Yra iš tą kobaltą dar galim pasiimti. Sakiau, kad čia reikia būti saugia apsisaugusiam. Aha, ten yra adamantito biškį, nedaug, bet yra vis tiek kažkas. Mhm. Tiesiog reikia atsihylinti. Tada tiesiog reikia užpulti juos, o tai vat. Davai, ateina, čia ateina. Au. Iš kur čia jau tiek yra. Gerai. Negerai, dar vienas, dar vienas, dar vienas. Dar vienas. Nieko išžudau ir jų jau nebebus. Opa. Dabar pasiėmų kobaltus. Ir galiausiai adamantitai. Jo. Taip ilgai laukiu, kol galėjau tą adamantitą išsikasti. Jo buvo tik nedaug. Ja. Wow. Čia kaip biškai šaudos. Au. Kai taip bus. Aha, o, palagino. Gerai, čia šitas šiknakspaniai. Man nerūpė, o, magaš. Gerai, čia reikia būti šiek tiek atsargiam. Au, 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 au. Au. Aš pabandysiu gal pro šitą pusę praeiti čia. Gerai. Saugu. Iš daugiau nieko nėra ir... Aš jums sakau viso gero, bet pirmiau reikia išsilydyti viską. Nes čia... Ojojoj, kiek visko turim dabar. Meteorito barai. Šito daugiau nebereikės. Kobalt barai. Viskas susilydė. Mitril barai bus daugokai. Gražu. Ir adamantitis šiek tiek barų. Nedaug, bet užtektinai. Ir ambidurių dar neužtenka gaila. Pala. Excalibur. Man atrodo, aha. Jo, gerai. Šitą pasidarom. Palaukit. Šito yra 12 defenso, šito 9. Tai aišku, kad šitą reikia čia užsidėti. Čia kažkas pas mane kala. Dabar šitas visok istorija yra. Tai va. Šitus irgi šiaip tai čia galima susidėti. Dabar reikia pasidaryti ir... Kiek dar mitrilio turim? 20. Šitam reikia 10, o šalmui reikia... 10. Yes, kaip tik. Ir pasidarom tą kardą. Ir viskas. O iš adamantito... Drilą. Hamdraksui gal ir apsimokėtų.
Bet kol kas iš tikrųjų man užtenka ir šito drilo, kad viską iškas. Ir su šito dalyku aš siausiu. Tai viso. Ačiū, kad žiūrėjo šitą epizodą. Ir aš su jums atsisveikinu. Sakau viso gero ir pasimosikuoju savo šitų kartu. Davai.